Zip vasaros šou. Šiandien prasideda antroji Zip vasaros šou laida ir mes vėl turėsime svečią. Vakar čia svečiavosi Palangos meras, o šiandien... Merienė Indrė Stomkuvienė. O dieve mano, ne, tokia. Žodžiu, žiūrėkit ir bus labai gerai. Sustoti, žinai, šitą vietą. Ačiū, šitą galėsi išsikirpti ir prieš miegą galėsi pažiūrėti kartais. Kaktos? Taip įdomiau, kaip aš protinga. Startas yra šitam klausimui dabar. Bet jau būna ta penkta stadija. Noriu būti apvemta tada. O, mai, gal kaip šiandien. Labai norėčiau, kad būtų žmogus pavalgęs daug. Nusikramtai daug maišiukų ir, pavyzdžiui, žirneliai, morkytės, pavyzdžiui, gali pardavinėti aukcionas. Tada prisimeni eks, tada būtinai jam paskambini, tada būtinai nusifilmuoji ir pažiūrė, ko tu netekai. Na ir tada būna visokių nostalgiškų prisiminimų, tada būtinai turi paverkti. Zip vasaros šou. Yes, pradedam antrąją Zip vasaros šou valandą ir su žygiu jau dabar čia esame nebe dviese. Turime judesio, turime šypsenų, iš tikrųjų labai gerai žygis pasakė, mes čia ieškom saulės, kalbam apie tai, kaip pas mus yra apsiniaukę, kaip lyja. Ir man atrodo, mes tikrai labai gerai ieškojom, nes mes radom žmogų, kurį tikrai galima būtų pavadinti atitikmeniu. Saulėje, ne? Nes, nu taip, žmogus, kuris šypsosi, žmogus, kuris visada yra geros nuotaikos ir šalia kurio yra šilta. Ką? Pagarsink, mane galvo. Mane užmūtinti. Indrė Stomkuvienė. Kelkime garso bangą. Indrutė, kaip tavo nuostabi ši vasariška diena? Puiki, nuostabiai. Aš tai žino, kaip... Alergiškas žmogus nuo žiedadulkių. Siunčiu linkėjimus visiems žmonėms, kurie džiaugiasi lietumi, nes nuplauna visas žiedadulkės, dulkės ir nereikia laistyti žolės. Okay. Tai svarbu yra požiūris. Jau žiūri ir ūkiškai, ir sveikatos prasme, jau žinai toks... Pažiūrėk ir stovi, taip pasiems iš klubo, jau mano ta pozicija, dvi rankos už nugaros. Ūkininko eina, žiūri viską. Kur taip paklausim šito klausimą, ne vienas niolikinis taip neatsakytų, žinai. Ne, sakau, apie ką čia, jinai, fu. Okay, žiūrėk, mes turėsim Indrę tavo visokių šiandien ir žaidimukų paruošę, turėsim, žodžiu, šį pokalbį pakalbėsim, tai bandysim tave. Galbūt lengvai labai tai paviršutiniškai paprovokuoti, tai tu žinom, kad esi pakankamai kieta, kad niekam nepasiduosi ir manau, kad bus faina turime. Arba kaip tik atvirkščiai. Indrė, bet šiaip dar norim ir pasikalbėti, kol turime laiko ir galime kalbėtis. Tu tokie jau pusiau jūros gyventoje pasidarėjo, ne? Pajūrio. Pajūrio salos gyventoje, mes vėl grįžom į savo sodybą, tai labai faina tas momentas. Žinau, kad turi ten įvairiausių reikalų toj sodybai, nes prieš laidą dar, kai kalbėjome, kad žmonės turbūt, kurie dabar klauso ir galvoja, o jo, va, sodyba turi prie jūros, vila. Kaip faina. Noriu pasakyti, tai ne vila, tai yra troba su daug, daug tokių kaimo perspektyvos, tokių, žinai, gražinančių žmonės į tą nostalgišką kaimą kaip pas babą. Jėzau, koks mano balsas. Čia gerai ar blogai? Nežinau dar. Po to pasakysiu. Visai nieko. Šiaip Palanga tavo gyvenime yra dažnas reiškinys, ypač vasaromis. Ar tai yra toks prabėgom pro šalį praeiti ir pasižymėt ček? Gal tiesiog, man atrodo, pajūrio, ne konkrečiai Palangos, nes mes turbūt šiek tiek atokiau ir bėgam nuo to šurmulio. Tai aš dėl to ir džiaugiuosi, nes žmonės, mes sakė, žinai, iš Vienkiemio atvažiavę, pasipuošėm į miestą važiuojam, žinai. Kaip jie Akropolį žmonės, žinai, pasipuošė, taip ir jūs. Aš žiūriu, va dabar visi žmonės, man taip faina, visi gražus, visi pasipuošę. Ir žinau, kad ir su įdomiais reikalais susiduriu toj sodybai, nes kaip pasakoji, tai... pasako Indrė, kad irgi, bet jeigu jūs galvojat, kad jinai visą laiką tik tai guli deginasi sodyboje ir mėgaujasi tokiu poilsiu, tai ne, pasirodo, Indrė užsima, pavyzdžiui, ir peliukų šudukų valymų. Peliukų kakaliukų valymų. Labai daug iš tikrųjų gyvūnų turime, tai... Augintinių netrūksta. Tikrai ne, niekada tenai nesijauti vienišas ir viena, nes visą laiką toksai, nežinau... Man toks poteris po pirmo sezono, tai kai Afrikoje būni tokioj laukiniai gamtoj ir galbūt jau tiesi vienas, bet tik tai atėjus nakčiai išlenda visi ir girdytas
Tai va čia yra toks mūsų sodybos kaimelio vibes. O gerai, žiūrėk, tai esi tokia, žinai, graži, atrodo, žinai, kaip sako, atrodo graži. Švari, švari moteris, žinai, tokia. Mano klausimas. A tu atrodo... Palaukit, kur aš nukeliausiu. Gerai, bet tu jau kest, realiai, kapanokis dabar. O tu, pavyzdžiui, daržuose ten kasinėjęs ravi visokius ten dalykus? Ar esi... Palauk, dar jie tau antras sezonas. Ir tai, žinai, čia man yra iššūkis. Okay. Kiek? Okay. Gamta, pelės, dar kartelį noriu pakartoti. Pelės, žinai. Tie visi gyviai vabžiai, kurie turi labai tin daug kojyčių. Arba iš viso neturi. Okei, okay, bet žiūrėk, tu leidi laiką, va taip, va, tikrai atsitvėrusi nuo žmonių, ilsiesi, nes darbas tavo na, yra toks, kur tų žmonių būna pilna. Tu turi renginius, labai tokius fainus. Atsiprašau, niekada dar nebuvau, bet vis pagalvoju, kad reikia nuvaryt. Apie šokius tiem, kam per 30. Taip. Ir čia yra renginys skirtas moterims, tiesa? Tik tai moterims. O ką daro vyrai? Ar pavyzdžiui, yra kada nors tekę pagauti, prasmukti į renginį bandantį vyrą, ar jie, nežinau, stovi prie tvorų ir kaip į bobų pležą, taip į tą renginį žiūri su kokiais nors žiūronais. Su plošiai. Jo, žinok, dabar jau yra tekę, nes šitiems renginiams yra jau apie 9 metus. Tai tikrai buvo ir tokių, kurie iš pradžių pirmais metais tai buvo neįtikėtina ir tiems ypatingai vyrams, kurie ateina ir juos visur įleidžia ir čia sako, ne, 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 uždaras vakaras. O dabar tai, žinok, jau patys vyrai perka bilietus moterims, okay. Nes jos grįžta pailsėjusios, patūsinusios, atsipalaidavusios su gera emocija. Nu, toks, žinai, verda sriubanis, gal ir biškis sąžinė užgraužia, nu, žinai, ta tokia akimirka. O ką vyrai daro, tai prižiūri vaikus. Aš negi dar pamanysiu šiai lysti ir užkulisius, tai vis tiek filmuoja dažnai, ar ne, kažkiek tai savo tos šou ir panašiai. Tai kažkaip pagal standartą dažnu atveju vat, būna vyrai, ar ne, operatoriai. Tai ar pas tave tie žmonės, kurie filmuoja, atsakingi už garsą, yra moteris? Ar... ne, vienintelis mano komandos narys yra garsistas, aš turiu du garsistus. Tai yra vyrai, bet jie tikrai susibominę, susivaibinę su mumis, nes iš tikrųjų tas vaibelis užkulsiuose nu, labai labai linksma, labai smagu, nu ta tokia energija ir tie juokai. Ir tikrai nešnekam apie vaikų kakučius. Labai gerai. Gerai, tai taip mes pradedame laidą su Indre Stonkuvienė, būsime čia visą valandą, visai netrukus sugrįšime, žaisime kažkokį tai žaidimą, kurį galbūt netgi ir jūs pakviesime paskambinti, matysim, tai likite įsijungę ir dabar pasiklausykite dainos apie juodąją magiją. Zip vasaros šou. Ai, aš tau vėl nejungiau mikrofoną. Esi pati draugiškiausia kolegė. Realiai, abu buvom užmutinti. Gal išėjai, gal jis pabūkit. Ne, tai tu sakyk, jo, kalbėk jau, Eglė. Tu nori pristatyti žaidimą, ne? Noriu pristatyti žaidimą, tą kažkokį žaidimą, kurį šiandien žaisime. Ir žaidimas šiandien yra ant bangos ar po banga. Mhm. Ir turime, nu va tokį, aš net nežinau, galbūt apibūdinčiau kaip reiškinį. Ir noriu paklausti Indrės, ką jie apie tai mano. Ir šį kartą reiškinys yra vyrų atėjus į moterų pležą puolimas, mušimas. Ar tai yra okei, okay, ar gal jau šiek tiek moterytės persitengia biškai? Jėtau, koksai iššūkis. Nu, iš tikrųjų, aš manau, kad dažniausiai vyrai netyčia eidami pajūriu, tiesiog bimbinėdami praeina pro tą atkarpą, kur daug yra nuogybių, bet man atrodo, kad šitoje vietoje tos pačios, kaip jau ir minėjau, gal vyresnio amžiaus moteris, kurios keičia tas pozas deginimo, nes būtina yra lygiai vienodai degti. Taip, bet nei vienos rūkšlės baltos neliktų. Ir tada jos pačios atrodo, kad eina link to vyro ir į polą, kad tu čia eik iš čia, tai tiesiog aš manau, kad po banga, bet nekalbu apie tos, kurie eina su plošiais ir ten stebi ir visą kitą. Mm-hmm. Nes aš pavyzdžiui, bet sakai, po banga, tai negerai. Ai, tai atsiprašau. Ai, ne, tai po banga. Ai, jėzau. Afrocirkas. Tai tavo reakcija būtų tiesiog, jeigu žmogus eina pro šalį olgudą, ne, nesparinu visiškai. Nes, pavyzdžiui, aš kaip iš vyro perspektyvos, kaip tu minėjai tos pasivaikščiojimus, aš kažkada ėjau ir taip, nu, žinai, vaikštai, realiai vaikštai paplūdimiu ir dairais kartais iš šonas ir žiūriu, o, oh, okei, okay, pataikiau net ten. Wow, kaip džiugu, kokie drąsi
moteris, o wow, kiek jūtau. Ne, tu neįsivaizduoji, tai buvo toks nejaukumo momentas, kur aš tiesiog nenuleidęs galvą, taip visiškai nusukęs link jūros, aš jums labai stengiuos parodyti, kad aš moteris jūs gerbiu ir aš nežiūriu jų, žinai. Ir toks varau, tai buvo vienas nejaukiausių momentų Palangoje, garantuotai visiškai. Nes pavyzdžiui, vyrai, jeigu moteris ateina į vyrų pležą, jie kažkaip ten nevaiko jų. Sako, viskas gerai. Aš tai pavyzdžiui, jeigu eičiau ir netyčia užeičiau į vyrų pležą, aš tai nevrodyčiau, kad aš čia nežiūriu, kodėl nežiūrėtų. Taigi įdomu. Nu, o jos suvekvilio, kad tu piemenka, tu. Kad tai tu dar nemačius, nu nebent jau tikrai kažkas yra O tai eitum į vyrų pležą, tu irgi kaip nudistė, ar jau su apranga? Ne, su apranga. Nes galvoju, jeigu irgi kaip nudistė, tai tiesiog matytum, kaip vyrai pradeda kas duobę, žinai, yra pilvo gulas. Ai, čia taip daro, kad nesimatytų pilvo? Jo, grinai dėl to, grinai dėl to. Pamatys moterį, dažniausiai pilvas išsipišė. O dievai, kai mes šias maistam vaisiai. Ok, tai mes vis tik tada, aš taip suprantu, kad praktiškai vienbaltai nusprendėm, kad moteris neturėtų mušti vyrų, kurie netyčia užeina į moterų pležą. Visiškai nu ir dar labiau, žinai, netkreipti save dėmesio. Aš esu kažkaip tai gal vido išmokinta, ypatingai, kai mes maudomės ežere ir ten, tarkim, tu persirenginėji, tai iš tikrųjų, nu, kažkaip tai daugiau giet kreipi dėmesio, kai šokai, tik dabar niekas nežiūrėkit, aš persirengiu, ar tu tiesiog tyliai ramiai rengiesi, nežiūri ir nesidairai, kiek į tave čia žiūri, kiek nežiūri. Nu taip, nes aš galvoju, ta moteris, kuri nuoga atbėga mušti vyro, taip. Tai ji padaro taip, kad jis ją matytų. Galbūt jis būtų jos net nepastebėjęs. O gal jinai bėga ir įsižeidus, kodėl jis nežiūri, pavyzdžiui, kaip žygis eina nuleidęs galvą. Gerai, tu įsivaizduoji, kiek mes ruošiamės vasaros sezonui. Tu žinai, kiek reikalauja darbo ir pasakymus. Samerbodis, kiek kainuoja, žinai. Tu pats pagalvok ir eini ir viskas, net super. Nepažiūri. Žodžiu, vyrai, rezime mūsų irgi yra toks. Jeigu netyčia, žiūrėkit drąsiai, niekas nemuš. Mūsišių pležą, žiūrėkit ir šypsokite. Ir veido mimikomis rodykite, wow. Ir nešiokitės plakatus pasiruošę korteles. Wow, jūs nerealios gražios. Wow, jūsų kūnai gražus. Gerai, man atrodo, mes viską supratom savo atsakymą. Palikim jūs dar pasiklausyti šiek tiek muzikos. Mes parkeliausim su dar vienu žaidimu. Palauk, beje, Indra, dar kol nepabėgom. Sofa. Sofa, mėly gyventojai, pajūrio draugai, padėkit mums ir laukiu rekomendacijų sofas. Mes ieškome sofas. Va. Bet kokios sofas jie nėra, tu ne bet kokios ieškai. Ieškau žalios, samaninės sofas, kurį įsitransformuotų ir galėčiau, pavyzdžiui, Eglė atvažiavus aplankyti manęs ir Žygį, kad jie galėtų miegoti. Padėkit Indrį surasti sofą, kurios mes su Žygį galėsim miegoti. Ta prasme, žinok, tai yra paskutinis mūsų išėjimas, man šakės. Čia jūs man yra paskutinis mūsų visų išėjimas. Geros muzikos. Zip vasaros šou. Zip vasaros šou vėl, Zip FM eteryje, Eglė, Žygis ir Indrė šiandien yra čia pas mus svečiuose. Pasikūrimas, žinokit, yra kažkoks labai neįlinis. Net operatorius išsirenginė, nors jis yra net ne studijoje. Taip, bet jau irgi yra karšta. Labai gerai, mes čia apturėjom dar ir šiek tiek kūrinio turimo už mūsų Zipo konteinerio. Ir dabar turėsim šiek tiek turinio viduje. Ir žiūrėk, Indrė, mes tavo esam paruošę tokį, pavadinkim vėlgi, blitz klausimyną, kurį aš šiek tiek pakoregavau pavadinime, tai ant liežuvio galo. Tai mes turėsim tau klausimų šiek tiek, į kuriuos tau reikės atsakyti, na, kas tau ant liežuvio galo, be jokių pamąstymų, žinai, tai nebūtinai turi būti super max logiška, aišku, galimai. Realiai ir nebus. Nu, jo, tikėtina, iš tikrųjų. Jo, tiesiog, žinai, net tai nebūtinai turi būti atsakymas, tai turi būti tai, kas tau pirmiausia šauna į galvą išgirdus klausimą. Gerai, važiuojam. Nu, pabandom. Nu gerai, pabandom. Čia ant laiko? Tokia. Ne. Nu, reikės nortišką. Čia ant laiko? Gerai, važiuojam. Pasiruošiu, vienas važiuojam. Kuris Lietuvos vyras su plaukais gražiausias? Negalvok. Te, tu. Aš, yes. Esu kiek vyro įsipermėgojus. Negalvok. Du. Gerai, važiuojam toliau. Kiek spenių turi karvė? Šešis. Ką per inauguraciją dėvėjo Gitanas Nausėda? Kostiumą. Šaunuolė, kaip tu greitai čia reaguoji. Važiuojam toliau. Operaciją, kurią norėtum pasidaryti? Smegenų. Kūno vieta, kurios šiek tiek gėdijas.
pilvas. Su kuo šiandien atsibudai lovoje? Su vyru savo. Kodėl tu turėtum žinai, kažką sufeilint, kodėl nepavyksta man tavęs prigaut? Gerai, kokio dydžio buvo paskutinis tavo kyšis? Neturiu. Už ką daugiausiai šansų, kad tave suimtų policija? Nežinau. Už tai, kad nuoga paplūdimi su... Sumušė vyrą. Aš ta piktoji moteris nuogalė paplūdimi. Okay. Tai realiai aš galvoju, tave prigausim kur nors, bet mes realiai ką prigavom? Nieko aš galvau, ką žinau, ką tu labiau pasirinktum, ne, nežinau, skristi ar smirdėti visą gyvenimą. Tai, aš irgi tau turiu paruošęs klausimų apie tai, ką tu turi pasirinkti, tai... ačiū žygiai už blitz klausimyną. Aš labiausiai džiaugiuosi iš tikrųjų dėl pirmą klausimą, tiesiog žinai, pirmą atsakymą. Kuris Lietuvos vyras su plaukais gražiausias, tai vat, man... Realiai, tu man ir parodėjai atsakymą. Galėjom tiek ir sustoti, tiesiog, žinai, šitą vietą. Ačiū, šitą galėsi išsikirpti ir prieš miegą galėsi pažiūrėti kartais. Gerai, aš turiu tau kitą klausimyną. Nežinau. Dar beje noriu priminti, kad prieš muzikinį intarpą prašėme jūsų pagalbos dėl sofos, noriu priminti. Eglė ir Žygiai. Žalios samaninės sofos ieškome. Rašykite man per Instagramą. Taip. Gerai, o dabar važiuojam su klausimynu. Tai ką tu pasirinktum? Ar būti, va, turėtum rekordą, ne? Tai ar didžiausio užpakalio implanto, ar labiausiai išsišokusios kaktos rekordas? Kaktos? Kaktos? Taip įdomiau. Kaip aš protinga. Pažiūrėk, mano smegenys net netelpa. Okei. Okei, ar tu... Labai blogai. Gerai, o ką tada tu rinktumėsi? Ar išgirdus bet kokią dainą automatiškai be pasirinkimo pradėti tą dainą dainuoti, ar pradėti šokti pagal tą dainą? Šokti. Šokti, nedainuoti, bet dainuoti, žinau, kad irgi mėgsti. Mėgstu, bet jau būna ta penkta stadija. Ir da, taip gražiai sau, septynios. Realiai kartais dainama ir iki aštuntos. Ar yra įmanoma dabar, jeigu reikėtų išvardintas stadijas, būtų šansų dabar taip greit prabėgti? Taip, labai prabėgom, tai yra, bet čia yra tokios moteriškos, žinai, kur tu pati sau labai gražiai dainuoji, tada šoki, tada prisimeni eks, tada būtinai jam paskambini, tada būtinai nusifilmuoji ir pažiūrė, ko tu netekai. Na ir tada būna visokių nostalgiškų prisiminimų, tada būtinai turi paverkti, vėlgi grįžta tas, kur labai gražiai ir šoku, ir dainuoju. Tai čia gal negi devynis buvo stadijos, bet šiaip nais. Šiaip aš, geras, geras, labai geras. Nu, jeigu tai šaukia. Gerai, važiuojam toliau. Tu turi kažkokią turbūt ikoną, kuri tau labai, labai yra, na nežinau, kažkokią dievaitę, dievaitį, kažką, kieno tu gerbėja labai didelėsi. Gal taip neikoniškai skamba, bet mano šiaip kaip pavyzdys ir siekiamybė yra mano mamytė. O ne, tik ne tai. Aš jau klausimą, dabar toks blogas startas yra šitam klausimui dabar. O gal reikia negiminai? Okei, ar man reikės su juo perkai? Ne, ne, ne. Gerai, nes tas šau. Ne. Okei, gerai, klausimas labai paprastas yra, ar tu, ką tu pasirinktum, ar kad tu apvemtum tą... Mamytę, ar tu jau padarysi? Žmogų, kuris tau yra ikona, ar tu, ar darinktumės, kad tave apvemtų tas žmogus. Mes, žinau, čia turėjom diskusiją su Egle labai didelę, kad, nu, mes turim savo atsakymą, kai pateiksi savo, jį padiskutuosim gal. Aha. Ai, tai aš turiu pateikti. Aha. Tai žinau, kad aš norėčiau apvemti, nenorėjau būti apvemta. Mes tai atvirkščiai, žinok, rinkomės. Aš pagalvojau, pavyzdžiui, mano, žinai, ten koks nors ikona ten iškašė, ten Lebronas Džeimsas, žinai, pagalvojau, jeigu aš apvemčiau Lebroną, tai aš būčiau tas asilas, kuris apvėmė Lebroną, žinai, jeigu mane apvemtų Lebronas, tai tada galėčiau eiti kaip per viral pusę. Jo. Taip, tada galėtų sudžiavinti Maikę, nugramdyti, bėjui parduoti, žinai. Mes tiesiog žiūrime ir iš kamerų. Wow, taip, tikrai giliai nesu pakapšęs. Gal galiu pakeisti? Ne, aš noriu apvemti. Noriu būti apvemta tada. O, oh my God, kaip šiandien. Dieve, tikrai. Prašau, o jeigu aš tikiuosi, kad žinai, jeigu įsijungia dabar tik tai, kas čia kalba, apie ką čia? Ne, aš noriu būti apvemta. Aš keičiu savo nuomonę. Aš tiesiog apvemčiau. Jo. Viskas aš čia pagalvojau apie tai, kad vemalą galima susidžiavinti, susigramdyti atskirai stiklainių, kad dar po to gali tikėtina būtų, labai norėčiau, kad būtų žmogus pavalgęs daug. Jo, nusigramdai daug maišiukų ir, pavyzdžiui, žirnelį.
žolėje. Morkytės, pavyzdžiui, gali pardavinėti aukcionas. Va. Labai gerai, labai gerai. Nuostabu, 10 balų. Wow, skanaus valgant jiems. Jo, tai man atrodo, mes ties čia galime ir sustoti, nuo vėmalų toliau jau niekur nebeisime. Tai dugnas pasiektas. Ačiū jums labai. Pala, dar turiu kastuvą pasiėmę, žinok. O dieną. Tai gerai, tai mes einam pasimti kastuvą, jūs paliekam su muzika ir visai netruks sugrįšim. Zip vasaros show. Labai greitai praėjo ta mūsų valanda kartu su Indre, bet ką aš jums noriu pasakyti, kad žygis yra pranašas, nes kai jisai sakė, kad Indre čia kaip saulė pas mus ateis, tai taip ir nutiko, atėjo Indre, grįžo saulė į palangą. Ta prasme, pas mus šviečia saulė, hebra. Varom deginti. Nudistas varom atrodo. Varom į nudistas. Ok, tai šiaip jo, turim saulutę, labai džiaugiamės ir labai džiaugiamės, kad tu čia pas mus apsilankėjai, tai mes tau norim labai garsiai padėkoti. Manau, kad klausytojai taip pat nulenks taip mandagiai galvą. Taip, žiūrėjau, šiek tiek. Ir ačiū to, kad čia buvai, ačiū, kad atsivedė ir vyrą parodė, nu žodžiu. Žiūrėjau, gal kitą savaitę išgirsite ir vidą. Nu, tai va, mes taip, šeima. Tuo ir minėsim, dabar eisim, kaip sakama, užkalbėdantį, kad parkeliautų atgalios. Ačiū labai, kad pakvietėt, tikrai labai greitai prabėgo valandą ir kaip sako laidų vedėjai, man buvo smagu, nežinau kaip jūs, man buvo smagu. Ir noriu tik tai priminti, kad Indrė ieško, kur galima būtų nusipirkti žalią sofą. Samaninė, kad galėtų tilpti du žmonės. Taip, tai jeigu turite ką pasiūlyti Indrei, tai būtinai susiraskite ją, parašykite. Nežinau, galite ir mums siūsti žinutę į eterį. Labai būčiau dėkinga. Mūsų visa šeima būtų labai dėkinga. Pasidalinkite rekomendacijomis. Padarykime Indrę laimingą, suraskime ją į samaninę sofą. Padėkite Indrei. Tai ačiū tau, Indrė, labai. Ačiū labai. Ir viskas, ką, baigiam šitą valandą, bet kitą valandą mes dar grįšim su žygiu. Grįšim tik dviese, žinokit. Deja bus, nu gal ramiau šiek tiek bus, nes mes norim trys daryti nesąmonę, žinokit. Tai geriau mus paleiskit. Ačiū, Indru, ate. Ate. Zip vasaros show.